Čia va, apie šitą daiktą pasakosiu. Toksai... Bet per rankas dabar nesiūsiu, nes čia pažiūrės po renginio. Per daug valandų man kinojo. Va, tai taip gavosi, kad... Taip čia gavosi vieną dieną, kad Darius atnešė elektronikos, visokių ten šiukšlių pilna, ten turbūt buvo išrūšiota, bet jis supylė viską į vieną dėžį ir pasidarė šiukšlės. Bet iš tikrųjų tai taip, kad atnešė jisai tų šiukšlių ir pasižiūri dėžė jos kaip ir visai. Ir gal ir nieko nerūšiuosiu tų jų tenais, nes ten visokių rusiškų varžų, ten kondensatorių visokių tenais, diodų, ten tranzistorių kažko tenais, visokių tokių neaiškių komponentų pilna. Nu ir tada kažkaip pasižiūrėjo jas galvo, kad kažką galima gal nuveiksiu, kažką gražiai padaryti. Tai gal ten padėti kokią epoksidų galima ar kažką. Tai va, tai šiaip jeigu nori lieti, bet neturi tų, tai galima pirkti, pasirodo AliExpress'e. Kilogramais pardavinėja, jeigu nori tas pačias šiukšlės. Tik jau atrušiuoti kondensatoriai nuo kitokių komponentų, tarkim atskirta. O ši čia tai turi atsirušiuoti rankom pats. Bet už tai nemokama. Ne. Va, tai tada man tada tokie, pažiūrėsit, aš šiukšlės crazy idėja, sakau, gal ir kodėl neplėti epoksidų, gal visai nieko atrodys. Tai pasižiūrėjau, kad silikon LT kainuoja 1-2 kg, čia mažiausias kiekis 20 eurų. Aš jau rinkausi tokį, kur galima lėti 5 cm vienu sluoksniu. Vat, ir galvojau, nu, tipo, aš čia vis ir sunaudosiu, kiek čia jo yra, tas 1 kg čia nedaug visai. Bet kai išlėjau tą bloką, tai man liko daugiau nei pusė ir daugiau nežinau, ką vykti jo. Vat. Ir šiaip sako, kitiem, kai pasakojau, kad dariau iš to, tai sako, fui, čia tas epoksidas smirda, mano draugas ten darė namie, tai ten, kai smirdo visas butas, tai ten būt nebuvo galima. Nu, nežinau, šitas tai bekvapis kažkoks man jisai papuolė. O kas čia? Jo. Nu, rezin tai derva verčiasi. Bet jis pigesnis. Jo, nu tai nežinau, aš vedu į Google clear epoxy ten fun stuff ar kažką ten cheap ir išmeta kažką, kad ten lėja su skaidriu epoksidu ar tenais derva, nežinau, kaip ten jau. Realiai aš tai skaitau, kad tai sinonimai, nes jeigu vesia būtų, tai gausi tą patį rezultatą Google'ai. Ten nežinau, kaip ten iš tikro yra. Tai, nu tai va, tai nusipirkau, nu pirmą, nu jo, nusipirkau iš tą epoksido, tada atsirinkau komponentus, nu aš ten atrankos nedariau jokios diskriminuojančiai, aš tiesiog ėmiau su kaušu taip ir dėžutę atsidėjau ten tų komponentų. Ir paskui pamačiau, kad per tas kojelės tų komponentų ten net nesimato iš viso. Tai kai tokie apliesi, tenais nu, bus tik tai ten toks vienas didelis metalo blokas atrodys, tai daugiau nieko, tai reikia tas visas kojelės nukarpyti. O ta, kai atsidariau dėžutę ir ryte pamačiau, kiek ten karpyti reikės tų kojelių, tai kažkaip buvo dingęs noras man ten toliau tęsti. Bet darbe nebuvo kas veikti, tai ten pradėjau karpyti ir per kelias valandas visai taip nieko. Ten imi kelias varžas, čirkšt, ten vėl paimė kelias varžas, nususukė, vėl nukerpė, nu, tai visai gerai išėjo. Nu tai va, tada reikia kažkur viską supilti jau, tai pasidaryti galima į dėžutę iš skaidraus akrilo, nu, tas organinės stiklo. Tai jisai labai tinka, nes jisai nėra porėtas ir kai tas epoksidas sudžiūna jame, tai kai nulupi, ten jisai būna visas toks lygus ir ten beveik nereikia nieko šveisti ir poliruoti. Tai aš ten išlėjau pirmą sluoksnį, kad atsiet būtų pakilęs biškį nuo pagrindo, tai sudžiuvo. Nes ten aš jaučiu, kad nepataikė proporcijos truputį, nes džiuvo man savaitę laiko, kol ten jau buvo galima neįspausti visai. Bet jeigu su nagu paspaudė, dar būdavo lieka. Bet vis tiek, jau sumečiau ten tos, nelaukiu ilgiau.
tada užlėjau pilnai epoksidų ar derva ten užlėjau pilnai iki viršaus. Tai kai pradėjau maišyti į vieną poduką, žiūriu, kad per mažai to poduką, dar reikėjo perpilti į kitą poduką. Ir ten tas buvo pilnas tas podukas popierinis, ten tas didelis toksai, nežinau kiek ten mililitrų. Bet ir čia dar iš tikro aš užsimaišiau, atrodo oro tenais atrodo kaip ir daug bus, bet kai užpyliau, tai dar liko ten trečdalis podukų ir tada jau išsilieti. Dar yra inkliuzas apačioje, pamiršau atnešti. Tai žodžiu, aš į poduko apačią supyliau plastikinio poduko, da įmečiau komponentą vieną ir palikau tokį kaip pavyzdį, taip apšlifuotą. Tai visą šitą sudžiuvo, čia irgi nežinau, kiek šį sudžiuvo, man neatsimenu, savaitę gal sudžiuvo, kol jau buvo taip visiškai kietas atrodo. Bet ir tai turbūt netitaikiau kietiklio proporcijos, nes ten jisai šiek tiek dar minkštas buvo, bet jo apdirbt buvo galima. Tai bet ir nusilupo jisai visai smagiai, kad nereikėjo ten su ten, nežinau, su klietlėm per kažkom ten karšto oro stotelę kaitinti, nes ten vieną šoną paėmiau tik tai kaip lipdukas ir atšoko. Ir ten labai buvau nustebęs, kad niekada nereikėjo ten daužyti ar kažką. Nu ir va toksai blokas rankoje yra. Raw material elektronikos. Nu tai va, tada jau reikia apdoroti, nes tenais tie kampai visokie labai status aštus. Reikia apdoroti ten, tai reikia labai ilgai šveisti pasiemus popierius. Tai aš šveičiau tokiais ten senukas, nusipirkau 400, 800. 1200, 1500 ir 2500 rupumo popieriaus ir visus taip, visais taip pašveičiau šiek tiek, kad paskui nusipoliravo. Vat. Tai, bet šiaip blokas apdorotas kažkaip toksai nelabai atrodo faino, tiesiog kažkoks plyta ir tiek kažkaip. Reikia kažkokio tai stovelio jam ir kažkokio tai pašvietimo, kad būtų visai gražu. Tai tada aš pasimodeliavau čia tokį brėžinį. Kol dar lazeris veikia, nusipirkau šiltai baltų ledų ten metrą iš anodas LT ir šitą stovelį pasigaminau šiaip netaip, nes tenais vis iš kokio 7 kartą tik pavyko pilnai viską išsipjauti, nes ten atrodo išsipjauni vieną dalį, kaip ir tinka su kita dalim, bet žiūri, kad netelpa blokas, tada pjauni kitą didesnę dalį, bet tos dalys jau nebetinka, tada ten dar padidini. Bet iš viso, kai dariau brėžinį, maniau, kad yra 4 mm panieros. Na, jau pjauti, žiūriu, nėra 4 mm panieros. Tada pagalau, likti jis buvo 3, tada, nes ten mes kažką kalbėjom. Padariau brėžinį ant 3 mm ir pasirodo ten 3,5 mm paniero. Tai 3 kart perdariau brėžinį ir kol galiausiai atliko. Ką? Nu, tipo, tiktų, jeigu nebūtų tų jointų gal, nežinau, kažkaip, nes ten, tarkim, čia kai bent jau įsaina, tai gaunasi ten, kad ne iki pat krašto, nes netitinka milimetrai. Va, nu tai išsipjau, šiaip ne taip, aš jį po to nusišveičiau, nusilakavau ir net negalau, nedažiau aš jo, nes labai fainė tekstūra, jo atrodo nušveitus, nulakuoju, viskas ten gražiai iškyla. Ir tada tos ledus įdėjau ir ten silituoti viską irgi buvo truputį į reikalų ir vat ir galiausiai atrodo kažkas tokio. Ką? Du dugnė ir šokų paprasme. Jo, du dugnė. Nu, tai čia pusę metro iš tikrųjų, nes čia ne metras. Čia pusę metro. Nu taip, mažiausiai kiek piligrai pirkti metras yra. Bet čia pusę metro. Tai metra. Tai mes prizą turėsime įdėti. Čia va, ateičiai pamatymo, kad sugalvoti, kad mes nevėtinti, kad žiūrėtume. Tai žinoma, esu matęs, kai kitas pasigamino kažkokį audio stiprintuvą. Pasigamino būtent audio stiprintuvą į ausinės tipo kažkokį ten. Ir ten išlankstė labai gražiai, tenais teismeniškai išlankstė, kaip ten tu mėgsti irgi. Tai ir paskui užlėjo epoksido. Ir labai fainai atrodo ten. Pasigamino tokį rėmelį ten, tu pasakai, kad... Ką, gal nelabai gerai kodėl tai, kad ten nėra radiatorius, ten tokie kažkokie pasyvus komponentai sudėti. Ten. Kažkaip taip, hekadei yra.
tai labai, labai fainai tas atrodė. Ten įkišėjo ausinės ir ten ledai žypsi, pyksi, ten labai gražiai. Tai. Nu, gali ir žuvytę įlieti. Ar greičiau stingsta, nežinau, bet burbulai tipo patnyksta. Jo. Tai pas mane ant to epoksido butelio parašyta, kad atseit pilnai jis sustingsta prie 25 laipsnių per 8 valandas, o prie 30 per 24. Tai parašyta. O prie 40 turbūt paruduoja. O prie 100? O prie 100 iš vis ne, įsilydo. Užverda. Ne, ne šiaip tai šitą, jeigu pašildai, tai įsimykštas pasidaro. Tai... Nu, vat. Ir kaip pirkau puslapį parašyta, kad maišyti skiediklį kartu su juo reikia rankomis, o ne mechaniniu būtų, nes gali užvirti. Nu tai va, čia tiek. Kankinaus ilgai, bet gavos gražiai visai. Antro nedaryčiau. Jeigu laikysitės, kokiai jį vieną visą? Nu, teks tada.